Jis, ji ir kiti. Sveiki, gerbiami žinių radijo klausytojai. Antradienis, toks įprastas mano tekstas. Antradienis, antradienio vakaras, kol kas žema, su kuo jūs ir sveikinu. Ir eteryje, tiesioginėme žinių radijo eteryje, laida apie santykius, jis, ji ir kiti. Čia Andrius Kaluginas. Ir Agnė Grigaliūnienė. Labas vakaras visiems. Sveiki. Žinot, aptarinėdami su Agne šios dienos temą, mes nutarėm padaryti nelabai įprastą mūsų laidoje tokį nuokrypį nuo santykių vyro ir moters, poros santykių. Visgi paliesti temą tokią truputį platesnę, tėvų vaikų santykis, kadangi šioje plotmėje taip pat būna labai daug jautrių dalykų, jautrių klausimų, kurie ne visada aiškus, kaip juos traktuoti, kaip juos spręsti, kaip juose būti. Ir todėl šios dienos tema bus apie vaikus ir tėvus, o dar konkrečiau apie suaugusius vaikus, kurie dėl įvairiausių aplinkybių, dėl įvairiausių priežasčių gyvena tarsi savo tėvų šešėlyje. Kartais visai užgošti, kartais vienaip ar kitaip tiesiog priklausomi nuo savo tėvų. Ir tome šešėlėje, tas šešėlis temdo, metaforiškai tariant, temdo jų pačių, tiek asmeninį gyvenimą, tiek saviraišką, ir tiek kitų emocijas, plus žmonių asmeninius gyvenimus. Taip, taigi šios dienos tema ir skamba taip, suaugę vaikai, tėvų šešėlėje. Ar tai gerai, ar tai blogai, va štai ir bandysime aiškintis ir nagrinėti, pateiksime pavyzdžius. Ir lauksime jūsų skambučių, ir čia jau Agnės. Čia laida prasidėjo iš tikrųjų kažkaip neordinariai šį vakarą, kad jūs būtumėt žinojo, kokiu greičiu mes čia atsisėtome. Ir vos bėgome į studiją ir iškart pasiruošėme sakyti jum labas vakaras ir bandėme pasakyti tai kuo ramiau, kad visi mes čia kuo ramiau apie tai pasikalbėtumėm. Jau mano kolega pasakė, taip, mūsų laida yra gyva, jūs be abejo, nes tai žinote. Ir jūs galite mum paskambinti, jeigu jūs matysite save mūsų pasakojimuose istorijose. Atpažinsite ir lygiai taip pat norėsite papasakoti savo patirtis apie šešėlį būnant su tėvais santykiuose ir kitas dalykas galbūt, nes jūs galėsite pasidalinti savo sėkmės receptais, kaip išlipti iš tos situacijos, kaip ištrūkti iš to šešėlio ir kaip gyventi. Jeigu yra tie sėkmės receptai, istorijos, bet taip pat, jeigu jūs išgyvenate kažką panašaus ir niekaip negalite iš to išlipti, iš to liūno ir suprantate, kad jums patiems tai kenkia, bet nieko negalite to padaryti, taip pat skambinkite ir dalinkite savo patirtimis. Taip, ir čia šiandien yra, aš ne dėl šiaip savo pradėjau apie mūsų čia tas kulisus laidos pasakoti apie tai, kaip mes čia skubėjom. Šitą temą mums truputėlį kaip ir skambėjo ore mums su kolega, bet ypatingai paskatino vieną istoriją, kurią aš neseniai išgirdau. Ir išgirdau ją tokiuose labai gražiuose susitikimuose, kuriuos rengė mūsų kolegė taip pat iš žinių radijo, Beata Tiškevič. Ir jinai reiškia rengė susitikimus žmonėms apie pokalbius, apie tam tikras problemas. Tuo kartu tai buvo žmonės kalbėjusi apie skirybas. Ir aš ten nuėjusi, supratau, kaip tai reiškia, yra nevieša, kaip niekas nefilmuoja ir kaip niekas neįrašinėja ir kaip tavęs niekas negali, reiškia, niekur pamatyti. Ir kaip žmonės iš tiesų atsiveria tuomet tokiuose pokalbiuose. Ir kitas dalykas, kas dar yra svarbiau, tai vis dėlto kiek tokių temų, tėvų, vaikų santykių ir skirybų ir neskirybų ir mūsų šiandieninės temos apie vaikus tėvų šešėlėje, kiek visgi jų reikia ir kokių neįtikėtinų istorijų yra pasaulyje ir kaip žmonės dėl to kenčia. Mano istorija... Istorijų tikrai yra labai daug ir čia iš... Man patiko praeitą kartą, kada mes kalbėjom apie tą vienatvę dviese, tai va čia šita tema ir praeita tema ir šita tema būtent iš to, ką tu pavadinai, tas šešėlis. Jis labai platus, nes... Pilkoji zona. Pilkoji zona, tas šešėlis ir yra pilkoji zona. Apie ją tarsi ir gėda pasakyti, tarsi ir atrodo, kad nu, viskas beviltiška ir kam čia dalintis ir panašiai. Tai va mes būtent tas pilkąsias zonas ir bandom paviešinti, bandom
pasakyti, kad nėra nieko čia gėdingo, kad yra problema ir ją tada reikia spręsti. Ir visuomet galima pasitarti ir tai galite padaryti taip. Ir kartu su mumis čia studijoje. Jūsų nieks nematys ir mes pabandysime galbūt net ir patarti. Mano istorija tokia, jinai pakankamai trumpa, bet jinai gimė va, tam labai keistam kontekste ir pati buvo ir pati nuskambėjo labai skaudžiai. Žodžiu, vyksta Beatos vakaras, mes kalbamės apie skyrybų patirtis, daugiausiai kalbasi moteris, bet visos mes kalbamės apie tai, kaip mums pavyko išgyventi, išlipti iš skyrybų reikalų ir kaip mes elgiamės ir su savim, ir su savo artimais, kaip mes kuriame naujus santykius, kaip mes auginame vaikus, kaip mes aiškiname vaikams, kas nutiko ir kaip mes augome jų netokią trapę būti, kad jie tik būtų laimingesni. Ir po tų pokalbių Beata daro tokius vadinamus tos klausimų atsakymų, na, tokias pertraukėlės kartu jau su visa auditorija. Ir atsistoja tokia nedrasi moteris. Jau moteris, nes jauna moteris apie gal kokių 30 metų, nu gal 28. Ir jinai pradeda kalbėti apie skyrybas, tarsi apie tą temą, apie kurią mes ir kalbamės visą vakarą ir gvildename ją, bet jinai pradeda kalbėti absoliučiai kitų kampų. Ir tas kitas kampas, jinai pradžioj pradeda lik sklandžiai, kur aš suprantu, reiškia, jos istorija yra, kad jos mama ir taip suprantu, ir vaikus kažkuria prasme paliko tėtis, ir išėjo iš namų, ir tai atsitiko, aš taip supratau, pagal tai prieš pakankamai daug laiko, tarkim, prieš ten daugiau nei 5 metus. Ir jinai tada labai susigraudina, pradeda virpėti balsas, pradeda verkti ir pradeda drebėti rankos, ir jinai tada staiga pasako, kad jūs žinot, aš tai čia atėjau dėl to, kad aš pati nesu išsiskyrus, mano mama yra išsiskyrus. Ir aš pati noriu prisipažinti, kad man yra sunku kurti santykius, aš bijau kurti su vyru santykius ir juolab negaliu galvoti net apie jokią ten šeimos sukūrimą, nes aš bijau išduoti savo mamą. Nu, man, prisipažinsiu, man ir dabar jautru labai apie tai kalbėti ir turbūt gal ir klausytojai girdi iš balso, bet jinai pradeda labai verkti ir man tai pasidaro labai kažkaip, nu, ir baisu, ir jautru, ir visokie jausmai mane aplanko. Ir mes pradedam apie tai kalbėti, kad vis dėlto čia nereikia nei teisti kažkokios pusės, nei neteisti. Bet tarsi jinai šitoj situacijoj yra tapus savo, kadangi buvo ir psichologų, ir profesionalų, kurie apie tai kalbėjo, tai kad tarsi šitoj situacijoje jinai yra tapus savo mamos, na, įkaitę savo mamos šešėlyje. Nebeatsiskiria šitoj situacijoje, kur yra mamos gyvenimas, kurią jau paliko vyras. Taip. Ir kur yra jos gyvenimas, kur jinai visiškai turėtų tarsi turėti pilną teisę į jį ir į savo šeimos kūrimą. Ir aš nemanau, kad jinai ir nepristatė savo mamos kaip kažkokio žvėries ar blogo žmogaus, kuris neleidžia taip elgtis. Bet man atrodo, kad čia yra dar blogiau. Nes jinai pati taip jaučiasi, va čia ir yra ta pilkoji zona, kur tu nieko negali pasakyti, kad tarsi mama nieko nedaro, bet aš vidiniai jaučiu, kad aš išduosiu savo mamą, jeigu aš pabandysiu susikurti savo šeimininę asmeninę laimę. Nu, ar tinka šitą istoriją šitai temai, kaip tau atrodo? Labai, labai jautri istorija, aš čia matau visą tokį, žinai, visą puokštę psichologinių problemų. Na, jeigu traktuoti ją iš kognityvinės elgesio psichoterapijos kampo, tai čia yra, žinoma, toks labai stiprus, gajus, klaidingas įsitikinimas, kad aš esu atsakinga už savo mamą. Dukros. Taip. Ir už jos, na, nusisekusi ir nenusisekusi gyvenimą. Ir aš turiu dabar įsipareigoti. Įsipareigoti jos nepalikti, įsipareigoti ją rūpintis, puoselyti ir panašiai, nes niekšas tas tėtis ar niekšas jos vyras pasielgia labai nedorai, tai dabar aš perimu tą visą atsakomybę dėl to blogo tėčio elgesio, perimu atsakomybę sau ir turiu, jau esu įsitikinusi, kad aš neįskaudinsiu mamos ir tada pradėsiu gyventi tik vardan jos. Ir tada, aš būsiu mamai gera, nes tėtis nebuvo geras. Nes tėtis buvo blogas. Ir čia tada dar antras klausimas. Ribų nepaisimas.
ribos, kur yra mano gyvenimas, kur yra mamos gyvenimas, ne, ribos visiškai susilieja, išsilieja, dingsta. Tai tampa vienas bendras gyvenimas, viena bendra tragedija, kurią išgyvena ir mama, ir dukra, perėma didžiulę naštą tos pačios tragedijos. Ir ribų visiškai nėra. O taip neturėtų būti. Mėlyje, kaip ir laidos pradžioje sakėme, jeigu jūs atpažįstate ar savo istoriją, ar savo artimųjų istoriją, o gal galų gale galit pasakyti savo nuomonę apie, mūsų šiandieninę temą vaikai tėvų šešėlyje, tai mes mielai laukiame jūsų skambučių ir mūsų studijos telefonas yra 852-431-431. Eteris tiesioginis. Istorija tikrai jautri ir labai parodanti visą tą dramatizmą ir tragediją, kurie nutinka žmonėms išgyvenant ir gyvenant tame šešėlį. Iš esmės šita heroja, šita jauna moteris, na, sąmoningai save nukryžiavo ir uždraudė savo kurti savo asmeninį gyvenimą. Aš tau noriu dar pasakyti, aš nežinau, auka gaunasi. Ar tau bus tai svarbu ar nesvarbu, kaip psichologui, kaip, bet tu supranti, jos kalboj ir nu, jos kūno kalboj, kadangi mes buvom labai intimioj aplinkoj, buvo labai nedaug žmonių ten ir nu, tu labai gerai gali matyti, kaip žmogus elgiasi, kaip jisai pasako ir kiekvieną krustelėjimą, kaip sakyt, odos gali pajausti, ar ne? Nebuvo nei vieno žodžio blogo, ar kad mama būtų netokia, ar kad tėtis negražiai pasielgė su jų šeima. Nei vieno žodžio. Tai buvo gilus, jaunos, jau pakankamai subrendusios ir, pabrandintos gyvenimo dantų, kaip sako gražiai mūsų kai kurie literatūros rašytojai, tai, buvo toks nu, pagalbos šauksmas. Ir jinai tarsi kankino ir ėdė pati save, bet ne juos. Aš nesakau, kad juos reikia ėsti, bet nu, man, žinok, tai, man dėl to pasirodė tai dar baisiau, nes jeigu jinai kažkaip taip atvirai pyktų, nu, pasakytų, pavyzdžiui, kad man ten mama neleidžia. Nu, pas mus šaly dabar labai madinga, ką nors drausti. Tai draudžia, reiškia, tuoktis, ar ne? Ar ten draudžia kurti santykius? Ne taip. Jinai, toks, žinai, jeigu aš piešiau piešinį, tai kamputį pilkame fone atsisėdus kūkčioje ir neleidžia savo išlysti iš šviesą. Tai čia akivaizdu, kad šita auka yra savanoriška. Vienareikšmiškai, jinai pati savo prisiėmė tą aukos vaidmenį ir jame pradėjo kurti savo dabartinį gyvenimą būtent iš aukos pozicijos. Gerai, kaip, iš to ištrūktų? Ar tu, turi turbūt tokių istorijų, tu turi tokių taip, klientų? Taip, aš tikrai skirtingai nuo tavęs negaliu jas viešinti. Ne, aišku, kad taip, bet... Nes jau jeigu aš pradėčiau... Kaip sakyti, labai... Taip, taip. Nu, suprantu, aš pamiršau tą žodį iš tikrųjų. Konfidencialumas. Konfidencialiai, taip. Grįšime prie šitos tavo istorijos gal truputį vėliau, nes aš dar norėjau dar vieną aspektą tos pačios temos. Jisai gal labiau būdingas vyrams. Tai jisai tas vadinamas na, Edipo kompleksas, bambagislė. Tai iš tos pačios temos, kada suaugia vaikai tėvų šešėlė, kada suaugia vyrai. Čia vyrų į mamos Edipo kompleksas, jo? Taip, gyvenimas su mamomis, jomis ten begalinis ten rūpinimasis, puoselėmis ir panašiai, ir negebėjimas ištrūkti ir kurti savo šeimas dėl labai įdomios priežasties. Mamai nepatiko mano atvesta moteris. Tiek aš tokių žinau istorijų, tiek tokių situacijų, kuomet mama arba turi duoti savo sutikimą, arba turi duoti savo kažkokį dar griežto verdiktą, kuris yra neginčiamas. Ir tada tas suaugęs vyras 30-40 metų labai labai rimtai, visiškai įsitikinęs, priema tą mamos nuosprendį kaip galutinį tašką. Ir iš jo toliau jau ir kaip jis tame taške gyveno? Koks yra kontekstas jo namuose? Vieni pyksta, bando konfliktuoti su mama, bando aiškinti santykius, bet nuo to niekas nesikeičia. Kiti tiesiog ramiai tyliai susitaiko ir eina toliau ieškoti kažkokios kitos moters, kuri patiks galų gale jo mamai. Yra dar baisesnių šitos temos pavyzdžių, kada, vaizdžiai liaudiškai tariant, kada uošvienė tampa trečiuoju žmogumi megamajame. Kaip sako man, bet čia metafora, aišku. Kuomet apskritai lenda ir reguliuoja jau suaugusiu, jau netgi sukūrusiu savo šeimas
Ir pasigimdžiusių vaikus. Taip, vaikų gyvenimus. Ir tas pragaras, kurį išgyvena šita šeima, yra tikrai labai baisus. Ir jie gyvena jau savo tėvų vėl šešėlėje. Jie viską reguliuoja pagal mamų arba savo tėvų nurodymus, pageidavimus, lūkesčius ir viltis. Ir tokių pavyzdžių apstu. Kaip ir minėjau, aš labai daug žinau vyrų, kurie liaudiškai juos vadina mamičiukai ar ne mamičiukai, čia nėra skirtumo. Ne, aš žinau tą pavadinimą. Taip. Ir Edipo kompleksas irgi yra ganėtinai gajus pavadinimas visuomenėje. Taip. Tai va, tai čia tas pats, kuomet vyrai ilgus ištisus metus gyvena po mamos sparneliu, būdami jau brandus, turėdami gal net ir geras pareigas eidami, gerai uždirbdami, šiaip pakankamai savarankiško mąstymo vyrai, nekokie ten supranti lepšiai pijokai, ne, normalus. Jie nugyvena daug metų brandaus gyvenimo po mamos sparneliu ir tai taip pat yra iš esmės paėmus, tai yra pakankamai didelė drama ir tragedija. Va, ką reiškia gyventi tėvų šešėlėje, kada tu neturi galimybės jokiam savarankiškam pasirinkimui. Veiksmui. Pasirinkimui, veiksmui. Taip, ir čia yra tragedija. Čia. Mėlėjai, dar kartą primenu mūsų studijos telefoną 852-431-431 ir jeigu jūs tik norite pasisakyti, pasitarti, o galbūt papasakoti savo buvimo tėvų šešėlyje istoriją, paskambinkite mums pasikalbėkime. Telefonas, pakartosiu dar kartą, 852-431-431. Pirmoji tokia mintis, kuri peršasi po tavo istorijos, po mano va, tokių papildymų, pirmoji iš karto, iš pirmo tokio impulso, taip neturi būti. Va, ką galima pasakyti, taip neturi būti. Bet truputį į tą tokį verdiktą, gana kategorišką, pasigilinus, žinoma, visada yra įvairiausio aplinkybių. Kada dėl, pavyzdžiui, negalios tėvų, vaikai priversti gyventi kartu. Čia truputėlį gal priklausomybės kitos istorijos. Taip. O mes turime pirmąjį klausytoją šį vakarą. Atsiprašau, labas vakaras. Labas vakaras. Sveiki. Kuo jūs vardu? Vardas. Malonu. Sveiki, Gintarai. Aš tiesiog turiu tokį klausimą. Jūs kalbate apie vyrus, kurie po mamos padu. Nu, taip, išsireiškus. O ar žinote daug istorijų, kaip... Mergina po tėvo padu. Mm-hmm. Apie šį klausimą pusę dar norėčiau išgirsti. Ačiū labai. Čia manau, kad klausimas tau tikrai. Mama po tėvų padu būna taip pat... Dukra. O, atsiprašau, dukra po tėvų padu taip pat būna dažnai. Gal mano praktikoje tai... Na, saliginai retesnis variantas, bet tikrai situacijų yra tokių labai nemažai. Tačiau skirtumas tarp vyro, kuris gyvena babagislės formate su mama, ir dukros, kuri yra užgošta savo tėvo, skirtumas yra tas, kad vyras tai daro dažniausiai labai savanoriškai. Jisai vienai per kitai pateisina savo tokį gyvenimą, savo tokį buvimą, pateisina mamą, dangstosi, kad jis ją labai myli, kad ją reikia rūpintis, kad mama yra tiesiog šventoji ir panašiai. Tai su tėvu, kuris yra užgožęs dukros gyvenime, ten truputį kitaip, kadangi dažniausiai dukra tiesiog būna labai griežtai, netgi kartais įbauginta, labai griežtai auklėjimą. Tėvo perdėtas rūpestis dėl kitų vyrų, ne, ją tiesiog baugina. Kompleksą kažkokį dėl iššūkdo. Bingo. Ir tie baubai toliau konvertuojasi arba transformuojasi į vidinius kompleksus. Mhm. Ir dažniausiai tai būna kompleksas nepilna vertiškumo, nes jeigu labai griežtų pažiūrų tėvas, tai vienai per kitaip, vienais ar kitais žodžiais, dažniausiai, jeigu nutinka tokia situacija, tai anamnis, tai reiškia ankstesnėje istorijoje, buvo kažkas panašaus į žodžius. Jeigu tu taip elgsies, niekada nesusirasi vyro. Bet koks tu esi empatiškas? Taip, elgtis nedera padoriai merginai. Rinkis vyrą labai atidžiai, nes jisai turi būti toks ir toks. Tai yra tiesioginis instruktažas, kuris greičiausiai prasidėjo dar paauglystės metu. Ir tada pasekmėje mes turime to, kad iš pradžių mergina paauglė tai priimdavo labai rimtai, tada jinai bijojo suklysti, bijojo tėvo nuomonės ir panašiai. Ir galiausiai tai transformavosi į kompleksus.
Tai mes čia ir prieš laidą su tavim šiek tiek tarstelėjom vienas kitam žodį, mes vis tiek ruošiamės iš ankstėliau. Ir aš visgi sakiau, aišku, laida trumpa ir mes ir taip labai, manau, kad liečiam labai sudėtingą temą ir daugias sluoksnę temą. Tiek gyvenimiškų požiūrių, tiek psichologinių požiūrių. Bet ar tu nemanai, kad aš kažkaip ruošiausi šiai laidai mintis ir galvau, aš turiu tokias dvi patirtis namuose, skirtingas, nes turiu, kaip jau ne vieną kartą sakiau, reterija ir ne tik, kad turiu ir seną vaiką, ir naują vaiką, jauną vaiką. Ir mano aplinkoje mes dar tokiam amžiuje, kur vis dar ten prisigimdom tų antrų, trečių vaikų, ir mes juos auginam. Vieni, reiškia, jau labiau pabrendė augina, kiti dar vis mokosi auginti ir taip toliau. Ir aš pastebėjau vieną dalyką, va, čia apie buvimą tėvų šešėlyje. Iš tikrųjų, tai mes galėtumėm tą šešėlį išplėsti iki neįtikėtino amžiaus mažumo. Mhm. Čia neina kalba tik tai apie suaugusius. Mes šiandien taip labiau kalbam apie suaugusius žmonės, labiau apie pasekmes. O vat aš norėjau ir kaip tik ir pasakyti, kad pradžia juk yra, kaip tu pasakytum, kai čia dabar aš sakiau, kodėl tu empatiškas esi, nes tu labai savo profesionalią kalbą mums pavirti labai prieinama ir suprantama ir man labai gražu žiūrėti, kaip tu tai darai, nes ta namnezė tokie žodžiai, kur pusė net aš mačiau tai. Tai ačiū tau. Tai apie priežastis ir vat apie tos dalykus, kuriuos aš stebiu augindama ir vat mes visi dideliai pakankamai draugų kompanijų auginam mažus vaikus. Mes, supranti, pavyzdžiui, nu paprasta situacija. Kokių 2,5 metų vaikas dedasi mekstinuką. Nu jis akivaizdžiai dedasi jį ne taip. Išvirkščia ten ar kitą pusę. Ar ten, nu, ne tiek svarbu, ar ne? Ir mama puola traukti to mekstinio per ten 5 sekundes iš to vaiko rankų. Ir sako, kad ne taip dėdiesi, aš duok, aš tau uždėsiu. Ir supranti, man atrodo, vat nuo duok, aš tau uždėsiu, taigi niekas neatsitiks po velnių, jeigu taip galiu sakyti studijoje, niekas neatsitiks, jeigu tas vaikas savarankiškai užsidės mėgstuką, kad ir ne taip, kas čia gyvenimas sugrius. Kažkas pagalvos, kad jinai negera mama. Ir kad, nu žinai, nu kodėl mes tiem vaikam neduodam daugiau ar mažiau laisvės? Aš nesakau, kad jau ten, žinai, bet ką, bet kaip viską reikia daryti. Bet tokio sprendimo ir padarimo iki galo, nu mes turim tiem vaikam duoti. Nes paskui, labas vakaras, Monika, gerai, kad nutraukėt manęs, nes aš labai įsivažiavau. Bet aš labai turėjau ką pasakyti. Tai mes pabaikim, po Monikos. Po Monikos, gerai. Labas gerai. Vakaras. Labai trumpai pasakysiu. Sveiki, Monika. Negirdėjau pačios pradžios jūsų ir negirdėjau toliau, nežinau, ką toliau jūs kalbėsit ir kokią temą visos. Bet aš tik nu, tokią pastabą turėjau pasakyti. Nu, mokot vaikus apie vaikus, nu, mėgstinį nededas, suknelė dedas. Oi, Monika, nededas. Aš labai atsiprašau. Tikrai. Tai mokykit, kur nors kalbėti taisyklį. Ačiū labai. Tai kalbant jo, vilktis apie tą mėgstinį, kaip mums čia liepia garsiai Monika, atsiprašau visų kalbos sergėtojų, velkasi tą mėgstinį ir velkasi ne taip, ar ne? Tai kodėl nu nedavus jam iki galo to padaryti tam vaikui, nes paskui ta mėgstinio situacija, jinai atsikartoja į daugelį kitų situacijų. Taip. Ir tas vaikas atsikartoja. Ir tapę suaugę žmogus, jis nebegali savarankiškai padaryti sprendimo. Nu ar ne taip aš pastebėjau, pasakyk man. Visiškai taip. Nes jeigu, na, sakant, psichologizuojant šitą situaciją, kokią žinutę ištransliuoja su šito mėgstiniu mama? Žinutė paprasta ir vienareikšmiška. Aš geriau žinau už tave. Taip, būtent. Aš geriau žinau, pasakė. Aš geriau išmanau, o tu... Likdamas nesavarankišku, tiesiog klausyk manęs, mano nurodymų ir mano veiksmų, nes, žiūrėk, tą žinutę, nes aš geriau žinau už tave. Ir tai totalizuojasi. Ir tada tokios žinutės dažniausiai vystosi dviem keliais. Vienas iš tų kelių protestinis, paauglys tai yra, pradeda labai stipriai protestuoti, kada jo savimonė, jo sąmonė jau subręsta iki, na, intelektas, subręsta iki tokio lygo, kad jisai pradeda jau brukti savo nuomonę arba ją turėti, tada protestinis, kad ne, mama, tu
nežinai geriau už mane, tada būna labai siausi konfliktai. Arba, kitaip sakant, atsiprašau, nenoriu tavęs pertraukti, kad toj krypti, kur vaikas jau subręsta iki to amžiaus, kad jis supranta, kad jis yra pakankamai stiprus, taip, kad pasakytų pasipriešinti, ne. Kuomet jisai gali pasipriešinti. Ir jis tada priešinsis iš visų jėgų. Taip, tuomet mes turime tą vadinamą protestinį elgesį. Uh-huh. Arba nueina antra kryptimi ir šita antra kryptis kaip tik ir yra mamos šešėlyje. Jisai tampa, nes jisai įsisavina, kad mama bet kuriuo atveju bus teisi, nes jinai geriau žino už mane, ką ir kaip reikia daryti. Tai va, čia ir yra tas ydingas kelias, kuris atveda arba prie konfliktų, arba prie gyvenimo šešėlyje. Tai bet kuriuo atveju nėra perspektyvu. Ir tokiu būdu mes per, nežinau, per daug rūpindamiesi vaikais, na, truputį negerą darom jiems, na, kaip sakoma, pamatą tiesiame. Ir tai yra negerai. Gerai, mes aptariam kažkaip ir tokius net kelis, net ir priežastis, ir ką tai gali užaugti ir pasekmes, ar ne, šiandien laidai jau liko nedaug, laida jau beveik baigėsi šį vakarą. Na, ar yra kažkokie ABC žingsniai? Kur... Yra, bet mes jiems A, neturim laiko, B, jie nėra universalūs, C, ne šiandien. Jo. Bet tada mes turbūt galim dar kartą pakartoti mūsų klausytam, kad jeigu, nes mes kalbam apie tą situaciją, šiandien ir pradžioje laidoje kalbėjom, kad kuomet tarsi mano pasakota mergina, apie kurią aš pasakojau, ir ta, kuri pergyvena dėl mamos skyrybų ir taip pergyvena, kad nedrįsta sukurti savo pačios santykių, aš teisingai pasakysiu, jeigu jinai pavadindama ją tarsi, kad jinai tapo savo mamos mama. Šitoj situacijoj. Jinai tarsi globoja savo mamą, o globoti ir auginti ir dažniausiai daugiau patarti yra vis dėlto tėvų reikalas vaikam. Paskui galbūt ir vaikų tėvam, bet va čia gal tą ribą svarbu išlaikyti. Va čia ir yra labiau žinok ribų klausimas, nes kada vaikai tampa savo tėvų tėvais, čia truputį kitoks reiškinys, labai panašus, kad būtent kaip ir sakiau, kada vaikai tampa savo tėvų tėvais. Tai čia taip, bet visgi šiuo atveju tai yra ribų klausimas, kiek mes pasirenkam gyventi savo gyvenimą ir kiek mes pasirenkam gyventi savo tėvų gyvenimą. Labai noriu pabrėžti, jokių būdų nei aš, nei Agnė, mes nekvestionuojam, kad tėvus reikia mylėti, kad tėvus reikia gerbti, kad jais reikia rūpintis taip. Ir kad jokių būdų negalima jų apleisti. Jokių būdų, čia net nėra nereikia klausimo. Nereikia painioti šitų savokų. Net nėra klausimo, taip. Čia viskas aišku su tuo. Mes tik tai norėjom, nežinau, atkreipti dėmesį, kad tema yra tokia ir rezumuojant laiko, kadangi nėra daug, kaip ir minėjau, peršasi tokia pirma išvada, kad taip neturi būti. Tačiau gal nebūkime tokie kategoriški. Aš norėčiau užbaigti šią temą, šios dienos temą, užbaigti tuo, kad labai nuostabu, kada mes gerbėme, mylime ir rūpiname savo tėvais, bet yra labai faina ir galbūt netgi patiems tėvams bus tikrai dovana, jeigu mes visgi pradėsime gyventi savo gyvenimą. Atsakinga, garbinga gyvenimą, bet savo. Tai reiškia, nekalkime mes prie kryžiaus savęs dėl tėvų klaidų, pavyzdžiui. Ir šiaip yra paprastas dalykas laidos pabaigai, kad mes visi tikrai, aš esu to visa širdim, visa savo visomis mintimis, visų kūnų, dvasia, dušė ir viskuo įsitikinus, kad mes visi turime teisę būti laimingi. Ir turėti savo gyvenimus. Ir tas yra labai svarbu. Prisidedu prie kolegos, kad gingdė nepalikime savo tėvų. Tai nereiškia turėti savo gyvenimą, tai gingdė nereikia palikti savo tėvų ir džiaukimės šeima ir kartom. Taip, čia tik tai, kad neatsivertų dar viena tema mūsų. Emocinė priklausomybė vadinama. Yra ydinga praktika, kada žmogus turėdamas teisę į laimę, sako, pavyzdžiui, tu laimingas, jis sako, jo, aš laimingas, nes tu laimingas. Aš laimingas, nes mano mama laiminga. Tai va čia įdinga praktika, čia yra ta emocinė priklausomybė. Ne, jūs turite būti ir jūs likti laimingi savo laimę. Mūsų taip. Tėvai turi turėti savo laimę. Dažniausiai tėvų laimė yra vaikai. Tėvai labai džiaugiasi, jeigu vaikams gerai klostosi, jeigu vaikai kūrė savo šeimas, jeigu jie juda, krūta, dirba. Susilaukia anūkų, jie toliau eina per gyvenimo laiką ir visą laimingi. Kitą. Tai va tokią dovaną suteikite savo tėvams, būkite laimingi. Bet laimingi savo gyvenime ir savaip. Va čia yra tėvams geriausia dovana. O aš šiandien sugalvojau, kad mes dabar eisim mudu, susidarysim abėcėlę ir tu manęs pamokysi naujų žodžių. Pradėsim nuo A,
tai yra anamnezė, kas tai yra. Gerai, gerai, galime ir taip. Ačiū, kad buvote su mumis. Ačiū, kad buvote su mumis. Gražaus, gero, tikaus ir ramaus jums vakaro. O laidos įrašo šios ir ankstesnių laidų galėsite rasti Žinių radijo interneto svetainėje žiniuradijas.lt. Va dabar tai jau tikrai viskas. Iki. Gero vakaro. Jūs klausotės Žinių radijo.